Šitoj dainoj panaudojo labai paprastą ritmą. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Kad jums vėlgi pajausti mušimą per stygą, su dešinė ranka, kas yra labai svarbu, neužgaunam. Ir užgesinam, reiškia, 1, 2, 3, 4. Ir taip kiekvieną kordą. 1, 2, 3, 4. Taip pat galite gesinti ne tik tai delnu, bet ir nykščiu. Tai žymiai perspektyviau, nes mes dažnai su pirštais brauksim per stygas, o gesinsim su nykščiu. O dar stipriau užgaudami gaunasi kaip mušamas. Kas dabar yra pakankamai populiaru. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Besimokantiems groti gitarą.